Mes esame Adolfo Jucio memorialinėme kambaryje. Noriu Jums pristatyti darbų ciklą atomo teorijos metodų plėtra ir taikymai. Mes plėtojame akademiko Jucio pradėtus darbus, tyrėme atomus ir jų savybes. Atomas yra pati mažiausia dalelė, nuo kurios priklauso visa, kas gyva, gyva ir negyva Žemėje ir visatoje. Ir jūs galime atomą įsivaizduoti kaip angstremo dydžio Saulės sistemą, kurios centre juda atomai, kurios centre yra branduolys, o aplinkui skrieja elektronai. Akademikas Jucys savo tyrimus atomo teorijos srityje pradėjo nuo tų techninių galimybių, kokios tais laikais buvo, naudodamas paprastus mechaninius aritmometrus ir nagrinėdamas paprastus atomus. Tačiau besiplėtojanti skaičiavimo technika mums atveria naujas galimybes ir mes galime panaudoti daug sudėtingesnius matematinius metodus atomams tirti. Taip pat tirti daug sudėtingesnius atomus, turinčius nuo 15 iki 40 elektronų. Mūsų sukurta metodika leidžia apskaičiuoti dideliu tikslumu sudėtingus volframo jonų spektrus, kokių šiuo metu negali paskaičiuoti kituose Europos ir pasaulio mokslo centruose esantys teoretikai. Dar norėčiau paminėti, kad mūsų sukurtos kompiuterinės programos labai sudėtingiems skaičiavimams atlikti yra naudojamos ir kituose Europos mokslo centruose, tai Didžiojoje Britanijoje, Švedijoje, Niderlanduose, Vokietijoje, o taip pat Jungtinėse Amerikos valstijose.